Šiandien apie jo tu daug sužinosi, nes repą mes tau parepuosim. Vienas devyni, keturi penki, karas pasaulinis antras baigės, ir užkniso visus tie karai, kągi čia padarome už tai. Prancūzijoje atsirado protingas žmogus, jį visi vadino Robertu Šumonu. Ir su mane jis, kilo jam mintis, sukurt anglės ir pieno bendryje. Dabar klausykitės visi, kas atsitiko vėliau. 1, 9, 5, 7 Šešios valstybės sąjungas sumynė. Olandija, Belgija, Prancūzija, Italija, Liuksemburgas, Vokietija. Ir jeigu jų sostinių nežinai, klausykis toliau, išgirsi tikrai. Belgijos sostinė Briuselis, Olandijos Amsterdamas, į meilės miestą tu nuvyki į Paryžių Prancūzijoje. Ir aš žinau, kad tu žinai, kad Roma ir Italijoje, o Vokietija didelė tikrai, ar Berlyne tu buvai. Liuksemburgas, jos sostinė ir yra Liuksemburgas. Tai ką čia daugiau ir be pridursi? Vienas, devyni, septyni, trys. Prisijungė šalis dar trys. Didžioji Britanija, Londonas, Airija, Dublinas ir Kopenhaga. Kas gi tai? Tai Danijos sostinė, dabar jau žinai. Einam toliau. Viens, devyni, aštuoni, vienas, prisijungia Graikija, jos sostinė Atėnai. Varam toliau. Ok. Prisijungia dar dvi šalis, 1, 9, 8, 6 Portugalija ir Ispanija, Ispanijos sostinė Madrido. Su Portugalijoje buvai? Jei prisimenu gerai, tai sostinė Lisabona. Ar ją jau aplankėjai? Yeah. 1, 9, 9, 5 Dar trys šalis prisijungia. Švedija, Austrija, Suomija. Ar sostinės jau žinai? Ne? Štai. Švedijos Stokholmas, Austrijos viena. Suomijos Helsinkis. Hei, hei. Repuoti jau pavargau. Bet reikia pratesti, nes dar ne viską pasakiau. O kas toliau? 2004-aisiais 10 šalių sąjunga papildė. Abecedės tvarka Čekija pirma, jos sostinė Praha. O antra Estija yra. Talinas ten, Baltijos jūros šalia. Kipras, sostinė Nikosija. Apsilankykime mes tenai kurorte. Latvija, Lenkija, kaimyninė šalis. Latvijos sostinė Riga, Katinų apsupta. O Lenkijos Varšuva. Ir žinoma Lietuva, gintarais apipinta. Vilnius jos sostinė yra. Valeta Maltoje, vandenų apsupta. Ar Balkanų šalyse tu esi pabuvęs? Slovakija Bratislava, Slovenija Ljubljana. O jei iššaukai, apsilanky, Vengrijoje Budapešte, guliašo skandaus paragaut atvyk. 2007 prisijungia dar dvi šalys, tad repuoti vis dar galim. Yra šalis rožėm padabinta, Bulgarija jį pavadinta, sostinėje Sofija. O jei vampyrais tu tiki, Rumunija tikrai nuvykti gali ir Bukareštą aplankyti. Kiek šalių suskaičiavai?
27. Tikrai? Tai dar ne viskas tada? Trūksma mums vieno šalies. 2013-aisiais Kroatija prisijungė. Nuostabus kaštovaizdis senai. Į Zagrebą nuvykti gali. O jiems daug nuteks apkūtinti, pažinti šalis tiek daug išmok. Ir nors atrodo, tai sunku, apkeliaukime Europą visi kartu. Yeah!